Jūs kartais kritikuojat, taip, aršiai, lyg mes būtume jums kažko skolingi. Mes tik išsakom savo požiūrį, savo matymą, kaip galima būtų tvarkyti reikalus. Iš to sklinda tokia kažkokia neapykanta, nemotyvuota. Aš tų žmonių gyvenime nesu sutikęs. O atrodo, kad aš jiems 30 metų ant jų galvos ir kažkokia, tai žinai, kuola kaliau. Tiek ten yra pykčių. Ar jūs suprantat, kad jūs instinktas veda, emocija? O laikot save labai protingai žmonėmis. Nu, ir tai lemia, kad žmogus pasirenka tokį kelią, dainuoti jam svetimas dainas, bet už skalsesnę duoną. Tai yra žmogaus tokia prigimtis, toks jis yra, ar ne? Ir jis pasikeisti negali. Jisgi toks ir bus visada. Jeigu tik jūs skaitot kritiką ir tai yra nukreipta į žmogų, meskit iš karto visą šitą. Kritikuokit pažiūras, kritikuokit mūsų siūlymus ar kažkokius teiginius, o neaiškinkit, kur ten kas, o jis ten darė laidą, kas geresnio premjero. Na, yra tokie trys lygiai apskritai žmonių. Pirmas lygis tai yra kalba apie žmogų. Pletkų rinkiniai. Šito užsiminėja pagrindinė masė žmonių, užsiminėja pletkais. Antras, šiek tiek aukštesnis lygis, kada yra aptarinėjami įvykiai konkretus. Įvykiai. Čia jau ne visiems yra pasiekimas dalykas. Ir aukščiausias lygis, kai yra aptariamos idėjos, pažiūros, va, tas prasmių laukas. Nu, jeigu tie, kas dar nesupranta, tai aš manau, kad jie nesupras. Jau čia jų ta romantiška prigimtis, jo saugo nuo supratimo. Jau čia nieko nepadarysi. Jūs tiesiog apenkit jį, nes kitaip jūs visiškai susimaišysit, nes tu įveli žmogui tokius begalinius aiškinimus, jis tų pletkų nagrinėjimų ir viskas pasimeta apskritai, vardant ko mes čia susirinkom. Mes iki pažiūrų net neteisim niekada. Nu, aš tiesiog patariu jums, sutikę va tokį pletkininką, iš karto jūs jį užmirškit, kad jis ir buvo. Eikit, kilkit aukščiau, kilkit bent jau iki faktų. Dažnai mane žmonės kritikuoja ir kritikuoja iš tokių fragmentų. Kažkur ten jie stebi, jis čia truputį suklydo. Ir toks džiaugsmas, jis suklydo. Nu, klausykit, kalbant šitiek ilgai ir iš esmės be popieriaus. Aš stebiuosi, kad aš tiek mažai suklystu. Ir dėl to ačiū tiems, kurie pataisot. Jūs turite turėti noro suprast savo atsakomybę, suprast galų galę tą pavojų, kuris kyla mums visiems, žiūrint į labai netolimą perspektyvą.